Sveiki! Šį šeštadienio rytą Šventojo Huberto medžiotojų globėjo dieną sveikiname su jumis ir traukiame į akademinių naujienų medžioklę. Šį pusvalandį mes jums rodysime memorialinės lentos Bronislovui Lubiui atidengimo ceremoniją ir kaip Lietuvoje prabėgo psichologų dienos. Pristatysime projektą Mes rūšiuojam ir pakalbėsime su doktorantu Andriumi Katkevičiumi apie mokslą, pradėtus ir beveik baigtus darbus. Na, o rinkimams pasibaigus aptarsime politinės jaunimo karjeros perspektyvas. Kviečiu įsitaisyti arčiau televizoriaus ekranų ir išklausyti trumpasias akademinės naujienas. Lietuvos studentų sąjunga spalio mėnesį kampanijos 8 metu atliko studentų apklausą, kurioje dalyvavo beveik 1,5 tūkstančio studentų. Pirmajame Seimo rinkimų ture dalyvavę teigė 82% apklaustų studentų. Daugiau nei pusė jų teigė esą nepatenkinti rinkimų rezultatais ir balsavimo neskaidrumu. Galima daryti prielaidą, kad dėl pastebėtų nesažiningumo atvejų antrame rinkimų ture balsuojančių studentų skaičius sumažėjo. Dar prieš prasidedant antrajam rinkimų turui ketinančių jame dalyvauti studentų buvo tik 60%. Praėjusio ketvirtadienio vidurdienį prie Seimo rūmų įvyko akcija prieš pažeidimus Seimo rinkimuose. Į sankcionuotą mitingą susirinko jauni žmonės iš įvairių Lietuvos aukštųjų mokyklų. Keli šimtai studentų susibūrė piktindamiesi rinkimų pažeidimais. Jų tvirtinimu pirmasis rinkimų turas parodė, kad balsų pirkimas Lietuvoje tapo įprastu dalyku. Mitingė visi rinkėjai skatinti susimastyti, ar jie nori palaikyti tuos asmenis, kurie neteisėtomis priemonėmis bando patekti į Seimą. Vyriausybės posėdyje pritarta teisės aktui, kuriame kalbama apie integruotus mokslo, studijų ir verslo centrus, kitaip vadinamus slėnius. Atnaujinta slėnių koncepcija kelia naujus uždavinius, kaip skatinti Lietuvoje inovatyvų aukštųjų technologijų verslą ir sudaryti sąlygas konkurencingai ekonomikai. Iki šiol galiojusioje slėnių koncepcijoje buvo nubrėžtos kryptis sukurti slėniuose infrastruktūrą, sutelkti žmogiškus ir institucinius resursus į stambius mokslinių tyrimų centrus. Atnaujintoje slėnių koncepcijoje numatyta tęsti pradėtus darbus, tačiau didesnis dėmesys jau kreipiamas į prioritetines mokslinių tyrimų ir inovacijų kryptis, kurias atlikę potencialo analizę išskirs ekspertai ir tvirtins vyriausybė. Vyriausybei patvirtinus prioritetinės kryptis bus rengiama ir mokslo bei ūkio ministrų tvirtinama prioritetinių mokslinių tyrimų ir inovacijų krypčių programa. Prezidentūroje įvyko iškilminga apdovanojimų ceremonija, kurios metu Konstitucijos egzamino globėja prezidentė Dalia Grybauskaitė ir Teisingumo ministras Remigijus Šimašius pasveikino daugiau nei 20 Lietuvos piliečių, geriausiai atlikusių šių metų Konstitucijos egzamino užduotis. Konstitucijos egzaminą šiais metais laikė daugiau nei 32 tūkstančiai Lietuvos gyventojų. Į antrąjį etapą pateko bent į 25 klausimus teisingai atsakę dalyviai. Tarp jų buvo beveik visų Lietuvos aukštųjų mokyklų atstovai. Prisijaukinkime pozityvėje psichologiją, atraskime šypseną savyje. Toks šūkis praėjusią savaitę lydėjo Klaipėdoje, Vilniuje ir Kaune vykusius plačiai visuomeniai skirtus psichologų dienų renginius. Jų metu, plėtojant pozityviosios psichologijos tematiką, vyko įvairios psichologinės paskaitos bei užsiėmimai, kuriuos vedė profesionalūs psichologai. Klaipėdos universiteto psichologijos studentų klubas Savi psichologų dienų proga Uostamiesčio gyventojus taip pat kvietė įsitraukti į užsiėmimų ciklą, net pažinti psichologijos objektai Klaipėdoje. Gyventojai turėjo galimybę dalyvauti dailės, pasakų ar filmų terapijose bei diskutuoti pozityviosios psichologijos tematiką. Tai galvojam, kad ne tik tai žvelgti tas problemas, kurias
tarkim, psichologui tenka dažnai spręsti, padėti žmonėms išspręsti, o tiesiog nukreipti tą teigiamą pusę, kad jeigu galvosi teigiamai, nusiteiksi pozityviai, tai tiesiog tos problemos net nekils ir bus daug geriau gyventi. Klaipėdoje psichologų dienų užsiėmimus vedė patyrę Uostamiesčio psichologai bei Klaipėdos universiteto psichologijos studentai. Mokslo inovacijų ir technologijų agentūra kviečia mokslininkus, tyrėjus ir studentus turinčius idėjų, kaip mokslo žinias paversti verslu, teikti paraiškas aukštųjų technologijų įmonės finansavimui. Konkurso dalyviai raginami įsteigti naujas įmonės, kurios teiktų rinkai inovatyvius produktus, naujas technologijas ar paslaugas. Norintys dalyvauti konkurse, idėjas turi pateikti iki gruodžio 7 dienos. Daugiau informacijos rasite adresu www.mita.lt. Klaipėdos universitete apsilankė naujasis Rusijos federacijos generalinis konsulas Vladimiras Malyginas. Oficialiame vizite jis pasakoja per timiausius savo planus konsulate ir bendradarbiavimo su Klaipėdos universitetu. Vos prieš kelias savaitės į Klaipėdą atvykęs konsulas Vladimiras Malyginas tikino, kad savo kadencijos metus stengsis skirti daugiau dėmesio Rusijos piliečiams gyvenantiems Lietuvoje. Anot konsulo, ypatingai svarbu užtikrinti tolimesnį šalių bendradarbiavimą, ugdyti pagarbą istorijai ir toleruoti savitas kultūras. Vladimiras Malyginas patikino, kad žada ir toliau plėtoti ryšius su Klaipėdos universitetu bei pritraukti daugiau studentų iš Rusijos. We certainly would like to continue existing contacts with Klaipėdos. Mes tikrai norime pratesti egzistuojančius kontaktus su Klaipėdos universitetu. Rektorius man papasakojo, kad jūsų universitetas jau palaiko ryšius su keliais Rusijos universitetais, esančiais Maskvoje, Sankt Peterburge. Žinoma, mes tęsime šį procesą. Taip pat norime, kad mūsų studentai atvyktų čia mokytis, pavyzdžiui, lietuvių kalbos. Rusijos federacijos generalinis konsulas patikino, kad ateityje žada palaikyti kontaktus su kitais Lietuvos miestais ir universitetais, diskutuoti bei atrasti atsakymus į likšiol ramybės Lietuvai ir Rusijai neduodančius klausimus. Prabėgus metams po iškilios Lietuvos asmenybės Bronislovo Lubio mirties, Klaipėdoje buvo atidengta memorialinė lenta. Netrukus išvysite, kaip vyko atidengimo ceremonija. Klaipėdoje buvo atidengta memorialinė lenta prieš metus mirusiam šviesios atminties verslininkui, pramonininkui, nepriklausomybės atstatymo akto signatarui, Kauno technikos universiteto ir Klaipėdos universiteto garbės daktarui, lietuviško kapitalo koncerno Achenos grupė vadovui ir pagrindiniam akcininkui technikos mokslo daktarui Bronislovui Lubiui. Memorialinė lenta buvo atidengta greta akcinės bendrovės Klaipėdos jūrų krovinių kompanijos Klasko pagrindinio įėjimo. Minėjime dalyvavo daktaro Bronislovo Lubio šeimos nariai, Klaipėdos universiteto rektorius profesorius Vaidutis Laurėnas, Klaipėdos miesto savivaldybės vicemeras Vytautas Čepas, akcinės bendrovės Klasko generalinis direktorius Audrius Pauža, Klaipėdos uosto direkcijos generalinis direktorius Eugenijus Gentvilas, draugai ir bendradarbiai. Pasak Klasko generalinio direktorius Audrius Paužas, prabėgę metai po daktaro Bronislovo Lubio mirties vis dar reikšmingi. Jo investicijos, idėjas ir patarimai dar iki šiol neša naudą ne tik Klasko kompanijai, bet ir visam Klaipėdos miestui. Bronislovo Lubio iniciatyva yra vystoma ir toliau socialinė politika įmonių. Toliau buvo pastatytos sankryža naujojo uosto ir Liepų gatvės. Toliau yra remiamas mokslas. Yra vykdoma socialinė politika. Gerbiamam Audriui Paužai antrino ir Klaipėdos universiteto rektorius profesorius daktaras Vaidutis Laurėnas. Anot rektorius, daktaras Bronislovas Lubys buvo kūrybingas žmogus, formavęs Klaipėdos universiteto strategiją ir vadybą. Bronislovas Lubys buvo vienas iš tų Lietuvos asmenybių, kurios suprato, kad reikia išplėtoti Klaipėdos universitetą kaip jūrinį universitetą. Ir jis daug padarė, kad Klaipėdos universitetas kurtų jūrinį verslo studijų ir mokslo centrą arba vadinamąjį jūrinį slėnį. Tai aš manau, kad universitetas yra dabar šitame kelyje ir jis iš tikrųjų ištesės tuos mūsų sumanimus, apie kuriuos su šviesios atminties daktaru Bronislovu Lubiu kalbėdavomės ir pasiek šituos tikslus. Pasak minėjime dalyvavusių žmonių, daktaro Bronislovo Lubio atminimas dar ilgai išliks jų atmintyje. Visi norintys pagerbti šio žmogaus atminimą, memorialinę lentą gali išvysti prie Klasko pagrindinio įėjimo.
Vis dar abejoji, kuri specialybė skirta būtent tau? Nežinai, ar tavo pasirinkimas užtikrins gerą ateitį? Domina studijos užsienyje? Nori iš pirmų lūpų sužinoti apie aukštojo mokslo ir dabartinės darbo rinkos specifiką? Trokšti išgirsti tikrų specialistų patarimus skirtus tik tau? Neabejok, specialybių mugė numalšins tavo informacijos alkį. Ateik į seminarą savo apskrityje. Daugiau informacijos www.fox.lt. Praėjusią savaitę įvyko Šiaulių universiteto studentų klubo 30 metų jubiliejus šventė. Joje dalyvavo tiek esami, tiek buvę klubo nariai. Šventės akimirkos jūsų dėmesį. Šiaulių universiteto studentų klubas jau 30 metų rūpinasi, kad studentai turiningai ir smagiai leistų laiką po studijų. Nekartas susakęs, kad universiteto gyvenimas laikos ant trijų banginių. Mokslas, studijos ir trečias – postudijinė akademinė veikla. Tai štai klubas yra vienas iš tų organizatorių, kurie sugeba labai gražiai organizuoti studentų veiklą po studijų. Nes po gerų studijų priklauso labai gerai pailsėti. Klubo 30-mečio proga surengtoje gimtadienio fiestoje pasirodė ir dabartiniai, ir buvę klubo nariai. Ir dabar bus mūsų pirmas pasirodymas, dauguma šotis, tai iš tikrųjų labai geros emocijos, nes labai linksma visiems. Kartu mes patys kuriam pasirodymus, juos šlifuojam ir yra labai linksma, kai bendramžių kompanija ir mes patys, ne mums kažkokį tekstą duoda, mes tiesiog patys sukuriam idėją, ją plėtojam ir visi repetuojamės ir daromės iš tikrųjų. Šiaip esu naujotė. Dar čia gerai neįsivažiavau, bet kol kas labai linksma veikla iš tikrųjų. Studentų klubas yra nerealus studentiškas gyvenimas man. Čia yra toks smagumas, nes iš tikrųjų aš galvoju, kad kiekvienas jaunas žmogus, kai pradeda mokytis, išeina iš namų, turi kažką veikti, susirasti kažką, kas jo... kad jį supurtytų, kad darytų kitaip negu visada. Nes iš tikrųjų, kai pabaigsiu mokslus, tai tau tokios progos durniuoti ir atrodyti kvailai nebebus. Nes tu tapsi ten mama, tėtis, tu ten tapsi kokiu nors direktorium, pavaduotoja, sekretorija, svarbiu žmogum, ir tu tiesiog neturėsi progos, daugiau pašėlk. Ir aš manau, kad žmonės, kurie neišnaudoja tos progos pašėlk, labai daug ką gyvenime praranda, kad atsiranda vidurio amžiaus krizės ten ir panašus dalykas. Lietuvoje prasidėjo unikalus aplinkosaugos projektas Mes rūšiuojam. Jums pristatysime, kas šiame projekte dalyvauja ir kas jo metu daroma. Klaipėdos universitetas įsitraukė į gamintojų ir importuotojų asociacijos ir jos partnerių visoje Lietuvoje vykdomą projektą Mes rūšiuojam, skatinant rinkti ir rūšiuoti nešiojamąsias baterijas, akumuliatorius ir kitas nebenaudojamos buitinės technikos bei elektronikos atliekas. Projekte dalyvauja visos Lietuvos švietimo įstaigos. Ugdant pačių mažiausių Lietuvos piliečių bei jaunimo rūšiavimo įpročius, kartu stengiamasi atkreipti ir visuomenės dėmesį aplinkos apsaugos problemas. Šiuo metu akciją Mes rūšiuojam gana smarkiai įsibėgėjo. Jau užsiregistravo didžioji dauguma Lietuvos švietimo įstaigų. Tai tikrai didžiausia Lietuvos istorija projektas švietimo įstaigomis liečiant ekologinį arba atliekų tvarkymo srityje ir atliekų rūšiavimą. Ir tikime surinkti didelį kiekį atliekų ir ne tik, kad surinkti šiais metais, kitais metais didelį kiekį atliekų, bet kad išmokyti ir atkreipti visuomenės dėmesį į atliekų rūšiavimo svarbą ir aplinkos apsaugos aktualumą. Klaipėdos universiteto botanikos sodo laborantė Samantos Trumpytės tvirtinimu, Uostamiesčio universitetas taip pat sėkmingai juda projekto Mes rūšiuojam tikslų įgyvendinimo link. Šiuo metu yra užmezgami pirmieji kontaktai su mokyklomis ir jau pradėtos rinkti atliekos. Jeigu pastebėsite, tai jūrų technikos fakultete jau stovi pirmieji kibirai, taip liaudiškai tariant, būtent ten ir galima jau pristatyti galvaninius elementus. Lygiai taip pat vienas iš tokių rūšiavimo punktų yra Baltijos pajūrio aplinkos ir tyrimų planavimo institute. Ir dabar, už, man atrodo, savaitės bėgyje, turėsim dar vieną rūšiavimo punktą ir botanikos sode. Baterijų ir kitų elektronikos atlikų rinkimas ir rūšiavimas yra itin svarbu norinties perdirbti. Patekusios į savartyną tokios atlikos kelia didelį pavojų aplinkai bei žmonių sveikatai. Pasak projekto iniciatorius, gamintojų ir importuotojų asociacijos direktorius Alfredo Skinulio, žmonėms ypač vyresnės kartos netaip lengva įdiegti rūšiavimo įgūdžių. Viską metame į vieną konteinerį, viską išvešiu savartyną ir ten viskas bus tvarkyta, ar ne?
Tai vyresnė karta sudėtingiau perauklėti, negu išmokyti mažąją, jaunąją. Projektas Mes rūšiuojam suskaidytas į dvi akcijas. Viena jų prasidėjo jau rugsėjį ir tęsėsi iki sausio, o kita startavusi kovą baigsis prieš akademinių mokslo metų pabaigą. Projekto organizatoriai ir partneriai moksleiviams už surinktas atliekas dovanos sporto prekes, knygas, stalo žaidimus, apsilankymus kino teatruose ir pažintinės keliones. Pagal sukauptą taškų skaičių, kiekvienai projekte dalyvavusiai švietimo ir mokslo įstaigai bus sudaroma ir galimybė dovanas pasirinkti. Na, o dabar jūsų ekranuose pokalbis su Vilniaus Gedimino technikos universiteto doktorantu Andriumi Katkevičiumi. Aš manau, kad vis tiek viskas yra susiję ir visos patirtys yra geros. Nesvarbu, ar jos yra tuo momentu atrodo geros ar blogos, bet galutiniam rezultate viskas išeina į naudą. Andrius Katkevičius, VGTU elektroninių sistemų katedros 4 kurso doktorantas. Andrius visada baigia pradėtus darbus ir niekada nesustoja pusiaukelėje. Sveikas, Andriu. Labas. Kokį darbą tu atlieki, būdamas doktorantas, ir kokia tema rašai savo disertaciją? Na, mano tema yra lėtymo sistemų projektavimo tobulimo galimybių tyrimas. Nagrinėjau spiralinės mentinės struktūras, kurios taikomas, na, gali būti taikomas antenose, gali būti kažkoks tai fazės skaitikliuose, integriniuose grandynuose, na, išardė kompiuterio dėžę, ant motininės plokštės, na, bent porą mentinių struktūrų rastume. Tarkim, tau pavyks sėkmingai atlikti savo tyrimą, tu gausi rezultatus, kaip praktiškai jie bus galima juos panaudoti? Prie konkretaus kažkokio tai įtaiso šiuo metu nesam prisirišę, kadangi, na, panaudojimas yra gan platus, bet, na, visuomet ieškome kažkokių tai sąsajų su pramonė, kur galėtume realizuoti tai praktiškai, nes vienas universitetas be pramonės to neįgyvendins. Taip pat, kaip pramonė irgi reikalingi universitetai kažkokiam tai naujovim. Kaip pats jautiesi, ar savikritiškai labiau, ar savim pasitikinčiai? Vieną dieną atrodo, kad jau viskas lygta ir gerai, kitą dieną išsimiegi, pasižiūri ir matai, kad reikia dar daug ką tobulinti. Arba užeini pas vadovą ir jisai, na, išsako realią situaciją. Ar jau planuoji savo kaip mokslininko karjerą? Kas bus toliau? Planuoju, aišku. Galvoju, kuo reikės užsimti baigus doktorantūrą. Aš manau, aišku, tęsiu tai, ką esu pradėjęs, na, bet kartu stengiamės dalyvauti platesniai veikloj. Bendradarbiaujam ir su kitais katedros, kitų katedrų profesoriais, stengiamės, na, prisidėti ir prie kitų projektų. Na, dar taipogi patinka vaizdų apdorojimas, tai yra turim profesorių, kuris užsiema medicininių vaizdų apdorojimu. Tai stengiuos, na, bent jau su juo pabendrauti, sužinoti, kas naujo. Kaip atrodo tavo laisvalaikis? Groju orkestre, dar domiuosi pramoginiais šokiais. Manau, kad, na, dirbant tokį protinį darbą, vis tiek žmogus turi būti visapusiškas. Tam, kad intensyviai dirbti protiškai, reikia ir fiziškai išsikrauti gerai. Tai, na, mėgstu pasportuoti, pasivažinėti dviračiu po mišką. Vis tiek viskas yra susiję ir visos patirtys yra geros. Nesvarbu, ar jos yra tuo momentu atrodo geros ar blogos, bet galutiniam rezultate viskas išeina į naudą. Tarkim, orkestre, kad ir tas pats grojimas ant scenos. Kokių 12 metų užlipti ant tos scenos, kur susirinkę visi tėveliai, kokie ten 150 žmonių, jau vis tiek kažką formuoja. Kas yra sunkiau, koncertuoti prie žmonės ar, tarkim, skaityti mokslinį pranešimą prieš akademinę bendruomenę? Netgi dabar sunku būtų pasakyti, kiekvienoj srityje savo specifiką. Bet manyčiau, vis tiek gal mokslinį pranešimą bent jau pakol kas yra sunkiau atlikti. Nes, na, orkestre grojau daug metų, o mokslinį pranešimą, tai viskas prasidėjo tik prieš kokius 4 metus. Tai dar nėra viskas išbandyti. Koks būtų tavo kaip mokslininko tikslas ir didžiausia sėkinybė, ar įsivaizduoju, ką norėtų pasiekti ir kaip norėtų pakeisti pasaulį? Aišku, labai norėtųsi ženkliai prisidėti prie elektronikos pramonės vystymo, kad kažkokiais tai ženkliais tyrimais nesustot pusiaukeliai, kiekvieną dieną stengtis tobulėti, sužinot kažką naujo. Na, tobulėti ne tik kaip mokslininkui, bet taipogi kaip ir dėstytojai. Pasibaigus Seimo rinkimams skubame aptarti temą, aktualią daugeliu jaunų žmonių matančių savo ateitį politikoje. Kokios yra jaunimo politinės karjeros perspektyvos Lietuvoje? Į šį klausimą pabandysime atsakyti reportaže.
Kokios politinės jaunimo karjeros galimybės Lietuvoje? Nuo ko pradėti jaunam žmogui siekiančiam įsitvirtinti politikoje? Šiais ir kitais klausimais diskutuoti studentus spalio mėnesį Klaipėdos universitete kvietė Seimo nariai Agnė Bilotaitė bei Eligijus Masiulis. Jų nuomonė politikų tampa tik vienetai, o šios ryties atstovų šiuo metu Lietuvoje itin trūksta. Tačiau, pasak Seimo narių, kaip ir daugelyje pasaulio šalių, galimybių jauniems žmonėms save realizuoti Lietuvos politikoje iš dalies yra tikrai nemažai. Aš manau, kad jos yra ir yra neblogos, tik tai viskas priklauso nuo pačių jaunų žmonių iniciatyvų. Ir noro, nes dažnai jauni žmonės tiesiog, nu, galbūt arba nepasitiki savimi, arba tiesiog, na, nežino tų visų galimybių, bet tiesiog manau, kad jaunas žmogus, jeigu jisai nori, jis tikrai gali daryti politinę karjerą. Kadangi dalis politinių partijų iš tikrųjų demonstruoja tam tikrą uždarumą ir labai sunkiai įsileidžia naujus veidus ir jaunimą į savo gretas, bet yra politinių jėgų, kurios labai nuosekliai augina savo gretas ir yra suinteresuotos tam tikrą kaitą ir atvirumu. Visgi apskaičiuotas praėjusios kadencijos Seimo narių amžiaus vidurkis siekia net 49 metus. Abu Klaipėdos universitete viešėję politikai mažo jaunų žmonių skaičiaus Seime priežastimis įvardina Seimo nario darbo nepastovumą, politiko viešumą bei jaunimo nusivylimą valstybės politinę santvarką. Politiko kelias, pats darbas, tai nėra labai toksai lengvas darbas. Tai nėra stabilus darbas. Vieną dieną tu gali būti politiku, tu gali būti Seime, po kiek laiko tu gali būti jau nebe Seimo nariu, tu gali būti ministru, vėliau nebebūti ministru, tai galbūt tas dalykas atbaido. Seimo nariai tvirtina, kad jauni žmonės norintys siekti karjeros turi būti aktyvus, jau studijų metais apsisprendė dėl savo politinių pažiūrų dalyvauti politinių partijų veikloje. O ten svarbu rodyti iniciatyvą ir būti aktyviems. Tačiau, pasak Eligijaus Masiulio, duris atverti jaunimui privalo ir patys parlamentarai. Tinio balsavimo įvedimas, didesnis, sakykime, partijų atvirumas jaunimui, aiškesnis kalbėjimas su jaunimu, jiems priimtinom kalba ir temomis, tai yra tas raktas, kuris leistų jaunimui aktyviau įsitraukti Lietuvos politiką. Studentų nuomonė, politinės jaunimo karjeros galimybės Lietuvoje priklauso nuo pačių jaunųjų politikų aktyvumo bei visuomenės požiūrio į juos. Viskas priklauso nuo paties jaunimo, ar yra pasiruošęs, ar nori, ar to siekia. Jeigu ne tik politikam tinka, tai visom profesijom, jeigu sieksi to, jeigu stengsis ir visur dalyvausi, manau, puikiausiai įsitvirtinsi. Reikia jaunų žmonių valdžioj, bet kai reikia balsuoti, tai reikia, ai, čia jaunas, nu ką jis ten padarys, nieko, nerenkam, balsuojam už senus tuos. Valstybės valdžios uždarumas bei neigiamas visuomenės požiūris į jaunuosius politikus mažina jaunimo politinės karjeros galimybės Lietuvoje. Tačiau visuomenėje egzistuoja ne vienas žinomas pavyzdys, rodantis, kad pagrindinis jauno žmogaus raktas į politiką – tai aktyvumas, iniciatyvumas bei įsitraukimas į politinių partijų veiklą. Kągi, išvydote ir išgirdote visas mūsų paruoštas akademinės naujienas. Tikimės, kad vėl susitiksime kitą šeštadienį. Nespėjusiems atsikelti ankstyvą savaitgalio rytą, kviečiame įsijungti laidos kartojimą pirmadienį 9:30. Taip pat primenu, kad konkursas Smagiausia studijų akimirka įgauna pagreitį. Daugiau informacijos rasite pasinaudoję nuorodą esančią ekrano apačioje. Gero likusio savaitgalio!